Olibet. Premium EuroLeague basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, eteryje EuroLygos ambasada. Ir ką, turime tikrai daug ką aptarti po dvigubos savaitės. Gal net, klausyk, galvoju, galim pasidaryti ir kažkokias pirmasias išvadas, ar ne? Jeigu po pirmųjų rungtynių tai toks vis tiek spėliojimas iš kavos tirščių, tai jau sužaidus 4 mačius galima daryti kažkokias tai prielaidas. Pats prisipažinsiu, kad stebėjau labai daug dvigubos savaitės. Ir pradžiai noriu tavęs paklausti, kas tave labiausiai stebina dabar, žvelgiant į turnyro lentelę? Na, tai visų pirma, galima iš karto į turnyro lentelės abi pusės turbūt galima pažiūrėti ir viršuje yra, kas stebina, ir apačioje yra, kas stebina. Tikrai taip 4 turai praėjo, bet matyt, tą patį Žalgirį, tą pačią Zvezdą pačiam viršuje su geriausiu, sakykime, pergalių pralaimėjimų balansu kažkiek stebina. Aišku, Žalgiris jau apkalbėtas daug kartų maloniai stebina. Dugne matom dvi komandas iš Italijos. Tai tikrai stebina Virtusas gal iš blogosios pusės, taip, turėjo šansų turbūt su Žalgiriu, bet tie varžovai irgi nėra. Žinant jų, kaip jie pradėjo praeitą sezoną ant bangos, tai šiemet labai sunkiai sezono pradžia matom, kad tos komandos, kurios buvo nurašytos prieš sezoną, jau yra iškovoję po pergalę, kai kurios net ir po dvi kaip pasvelis, tai jiem tikrai geras rezultatas po 4 turų, tai tų keistų rezultatų, rungtynių įdomių, tai tikrai yra daug. Tas pats Paryžius žaidžia, mano galva, galima sakyti, gal gražiausiai, jeigu taip išsireikšta tą krepšinį. Pamatėm spektaklį su tuo pačiu Bayernu, kaip visiškai NBA stiliaus rungtynės, visiškai polimo, pasakyčiau, net toks pasibėgiojimas, pamėtymas su kontaktu. Aišku, akiai labai gražios rungtynės, pamatėm ir daug rungtynių, kurios gynybinės, nes Žalgiris dažniausiai tokias dalyvauja su sunkiu puolimu, tai tas tikrai tų stebinančių dalykų yra, bet grįžtant prie tos pirmos vietos, prie Cervenos Zvezdos, galėjo būti net ir 4-0, apmaudžiai pralošė Barcelonai namie po pratesimo, tikrai buvo įdomios rungtynės, ta pati Barcelona, pralošus pirmas rungtynės Žalgiriui, paskui iškovoja 3 pergalės iš eilės, tai tokių įdomių dalykų tikrai yra, ir ta sezono startas tikrai nenuvilia. Tikrai labai daug įdomių kovų ir dabar kiek pastovi kažkokia užsimindavai apie Cervenos Barcelonos, Realas su Panathinaiku, netgi tas pats Asvelis žaidė labai įdomias rungtynes, apie viską pakalbėsim, bet ar tavęs nestebina, kad dvi prasčiausia puolimą demonstruojančios komandos Eurolygoje yra iškovojusios net po 3 pergalės, tai yra Fenerbahčė prieš paskutinis rezultatyvumas. Ir Kauno Žalgiris paskutinis rezultatyvumas, vidurkis berods 74 taškai, Fenerbahčė, man atrodo, 75. Na, tarkim, jeigu Žalgiris taip labai jau nestebina, nes nu, nematyti tenai, kas ten toj komandoj pultų su visa pagarba, kaip prieš sezoną sakė, dabar mes nusipirkome, aš gal šiek tiek ir padauginu sakydamas tai, bet aš kaip supratau iš ekspertų, kad Žalgiris šį sezoną taip susikomplektavo, kad ne vienas Evansas rinktų taškus. Nu, aš taip nemačiau, iš tikrųjų. Tai mes nepamatėm vieno žaidėjo, jis jau išvažiavo. Jo, taip. Iš kurio tikėjomės. Taip, bet aš noriu suklysti ir laukiu to, ir vis bandau įžiūrėti tą polimą, kur Žalgiris rinks na, bent 80 taškų vidurkį. Ir labai sunkiai. Šiai dienai sunkiai, labai sunkiai. Tai labai sunkiai. Ir galvoju, kad tie visi žmonės kol kas yra neteisūs. Tai ir aš pietų buvau. Nu, bet aišku, čia dauguma, ką žiūrėjom, kaip formavosi Žalgirio komanda, tai Teronu Volusu tikrai daugelis dėjo, netgi ir aš pats sakiau, kad bus rezultatyvesnis netgi gal už Francisco, dėjo į pirmoje vietoje, o Francisco į antrą nustumęs, tai akivaizdžiai suklydom ir matom, kad jo net nebėra komando oficialiai, tai tas tikrai smūgis tam visam Žalgirio brandoliu, kas atrodė prieš sezoną, iš ko čia tikėsimės to geresnio polimo, daugiau tų opcijų, tai tas tikrai krenta į akis, plus prie to prisideda tas pats Brazdeikis, kurio savaitė Italijoje buvo tikrai baisi, per 2 rungtynės minus 7 naudingumo balai, tai ten antrose ne tik tai vienas išėjimas, 4 minutės ir antroje pusėje net nepasirodė rungtynių su Milanu. Aišku, nieks negalėjo pagalvoti, kad vienas geriausių žaidėjų komandai bus Dovydas Giedraitis po keturių rungtynių su 14,5 taško vidurkiu. Tai tokių dalykų, ką spėliojom prieš sezoną ir dabar realiai tik tai po 4 turų, nu, tai prasilinkė su to, kas buvo kalbėta prieš sezoną. Ir grįžtant prie to, tai Francisco kol kas bent jau per tos 4 turus, tos skaičius renka tikrai solidžius. Ten per 22 minutės, man atrodo, vidutiniškai žaidimas apie 19 naudingumo balų, tai tikrai yra solidus skaičiai. Ir savo darbą bent jau šiai dienai
atlieka tikrai, tikrai įspūdingai. Mažiau šioje laidoje apie Kauno Žalgirį kalbėsime, nes labai daug jau yra visų iškalbėta, bet tu man atsakyk į klausimą. Ar Žalgiris yra labiausiai sėkmės lydėta per pirmus keturis turus komanda? Ar tu matai kažką, kam sekėsi labiau? Tai jeigu imti tą sėkmę, aišku, jeigu gali sakyti, kad grįžti iš minus 27 ir laimi rungtynės ten per 15 minučių, tai faktas, kad reikėjo ir sėkmės, ir tam tikrų sprendimų Mesinos, ir aišku, to pačio Trinkerį sprendimų su to spaudimu, kuriuo apkalbėtų, tai sėkmės buvo. Aišku, gali sakyti, kad fantastiškas Francisco ketvirtas kelinys prieš Barsą, paskui matėm katastrofiškas rungtynės prieš Olimpiakose, tai to sėkmės buvo, bet Žalgiris rasdavo tas atkarpas, kažkurias turi pasinaudodavo savo, sakykim, varžovų silpnybėm ir tom blogesnėm atkarpom ir pelnyti tas pergalės, tris iškovojo, daugiau sėkmės, tai sunku labai pasakyti. Iš tų komandų, kas negali sakyti, kad sėkmės buvo, jeigu ten, žinai, dvi rungtynės laimi, dvi rungtynės pralaimi, ar ten tris laimi, aš ten to sėkmės daug nematau realiai ir pažiūrėjus, Zvezda yra pirmoji vietoje, sakykim, lygiai su Barsa, Monaku, Žalgiriu ir Feneriu. Ar ten labai turėjo daug sėkmės? Ne, žaidė gerą krepšinį. Sakykim, apsilošė Fenerbahčia išvykoj, kur realiai dominavo tos rungtynėse ir likus 5 minutėm iki rungtynių pabaigos Fenerbahčios fanai ėjo pro duris. Ką retai pamatysi, taip, tu pamatai ten minutai dviem likus gal, bet kai 5 minutėm lieka, 5 minutės lieka iki rungtynių pabaigos ir ketvirto kelnių pradžioje dar buvo pilygus rezultatas, atrodo, kad Feneris grįžo į rungtynės, bet ten labai prasta atkarpa, katastrofiška atkarpa ir Šaras pats po rungtynės sakė, kad aš irgi būčiau turbūt, jeigu fanas būčiau išėjęs iš tų rungtynių ir Zvezda visiškai pelnytai, sakau, netgi ir su kažkiek sėkmės, gal kažkiek nepasisekė su Barcelona rungtynių gale, Barcelona tikrai fantastiškus tritaškius sumetė tiek Panteris, tiek Laprovitola. Aišku, tas buvo dalykas, kad ten tų daug buvo peržiūrų ir paskui pripažino Eurolygą, kad ten buvo 7 klaidos netgi teisėjų per ten pusantros ar 2 minutės, kas irgi kosmos. Aš jūs tas rungtynės. Nors ten pežiūrų buvo, nors man irgi aš kaip. Netkreipiau. Tai vat ir aš netkreipiau, nes ėjo žiūrėti, nes labai daug žiūrėjo. Jie labai daug ėjo žiūrėti ir tuo metu, sako, 7 klaidos buvo ok, bet nu, buvo 7 klaidos, tai 7 klaidos ten per tą trumpą atkarpą, kai rungtynės lygos, tai čia jau gal sėkmės, gal pritruko, gal čia Barsai pasisekė, o Zvezdai ne, jeigu taip žiūrint iš tos pusės. Fenerbahčia labai įdomu stebėti ir Arturą Žagarą, ar ne? Kaip tu galvoji, jis įsitvirtins ar ne? Nes man tai toks įspūdis pasilieka dvejopas, kad būna sėkmingų atkarpų ir būna labai nesėkmingų atkarpų. Ir na, tikrai labai įdomu jį žiūrėti ir tas pats klausimas yra ir apie Fenerbahčia puolimą. Na, vis tiek, jie turi žymiai daugiau tų žaidėjų, kurie gali pelnyti, tai kol kas, ko gero, vienintelis dalykas, kuris stringa Fenerbahčiai, tai yra puolimas susirasti, nes gynyboje tai jie tvirtai, kaip ir Šaro visos komandos stovi tvirtai, tai tiesiog belieka šiek tiek laisviau surasti kelius puolime ir tik tai gerint savo žaidimą, nors ir taip trys pergalės vienas pavyzdys. Kas liečia Žagarsą, tai jis dabar turi naudotis tą progą, kai iškrito Vilbikinas dėl traumos, tai Šaras drąsiai tikrai pakankamai užkartosi rungtynėse, kai gavo traumą, aišku, neturi ką daryti, ta rotacija didina, Šaras tikrai nebijo, duoda tų minučių ir Žagarsas, man atrodo, kaip sezono pradžiai pakankamai ten solidžiai. Taip, sutinku su tam, kad ten tų bangų yra, aišku, jis ten turi priprasti, bet ten tų kontaktų, kūnų, greičių, čia ta, žinai, čia visiškai tie šabloniniai pasisakymai, bet man tai palieka šiaip pakankamai gerą įspūdį ir žinant tą Šaro sugebėjimą išnaudoto žaidėjų, sugebėjimą įvesti tam tas situacijas, kur žaidėjai gerai jaučiasi, tai tas Žagarų, man atrodo, kad viskas ten yra ok, man kažkiek stebina Veido Bolvano nerezultatyvumas polime. Ir tai ir yra tas polime trūkumas. Tai stringa, nes tikrai nu, jis yra gerai ne 20 taškų žaidėjas, gal nu, bet ten 17, link 20 tikrai visą karjerą plius minus. Ir sužaidė pirmas solidžias rungtynės ir atsimenu dar kaip tik sėdėmo. Tai atrodo, kad tas klausimas Šaro tarp Šaro ir Boldvino tikrai išsisprendžia. O paskui šiaip kelios rungtynėse, paskutinėse, tai net ir forsuoja kartais tas Boldvinas, ką jis darydavo ir anksčiau savo karjeroj. Ir Šaro ten ta kantrybė irgi kartais atrodo, kad negeležinė žinant Šarą ir kartais būna tokių kibirkščių ir tas puolimas stringa dėl to turbūt, kad vis tiek Boldvinas turbūt yra vienas pagrindinių Fenerio žaidėjų puolime turėtų būti, o dabar tie procentai tikrai yra prasti ir tas puolimas, viena priežasčių, kodėl Fenerio puolimas stringa, tai yra Veidas Boldvinas. Bet ar gali būti, kad čia ir Šarui ir irgi priežastis, nes tarkim, kai stebėdavom Makabiją, kiek mačiau, tai pribėga, šveičia tritaškį, nori veržiasi tris kartus iš eilės link krepšio. Nu, pa Šarą tu tokių dalykų nedarysi ir ko gero Boldvinas nesijaučia laisvai.
Aš manau, kad nesijaučiu. Jis žaidžia po 30 minučių, 2 taškus meta 35%, 3 taškus 29, gerai, 3 taškai nėra jo didžioji ten ta stiprybė, bet tam, tas metimų pasirinkimas, selekcija tam metimų, tai kartais kelia klausimų. Žinom, kad jis tas, kur įmes 2 ir gali mesti paskui dar 5 ir panašiai, bet... Bet kelia, kuriuose čia rungtynėse tenai 17-5 buvo metimai į žaidimą, paskutinėse dviejose iš 16-4, tai tie procentai tikrai yra, bendrai paėmus ir 2-taškus ir 3-taškus, tai tie procentai tikrai yra žemokiai ir 10 balų, žaidžiant po 30 minučių, tai tikrai yra, sakyčiau, didelis rezervas. Ir su to rezervu, ką aš tu sakėjai, Feneris yra iškovojęs 3 pergalės. Tai aš manau, kad rezultatas Feneriu yra geras, bet ar turi dar daugiau potencialo, tai tikrai turi. Tai va, žinai, kai lygini Žalgirį ir lygini Fenerbahčią, tai atrodytų, Žalgiris važiuos žemyn, o Fenerbahčią dar gali tik tai pridėti. Tu visą laiką apie Žalgirį neturėtų kažkaip pakeisti ant Žalgirį. Da, aš realiai bandau vertinti. Realiai 3-1 su Feneriu ten pats to, pirmi lentelį. Pirmi lentelį. Taip yra, iš tikrųjų, tu teisus kol kas, bet aš, aišku, Žalgirį linkiu tik tai paties geriausio. Na, dabar Panathinaikas, labai noriu su tavim pakalbėti apie tą komandą, kuri stringa. Čempionai, aišku, jiems irgi reikia to susižaidimo. Žiūrėjau rungtynės su Madrido Realu. Labai gerą įspūdį paliko Madrido Realas. Laisvai siautė, bėgo, perdėjimai, visi žaidėjai. Na, tą pagavę tokį jau kai Realui tą duodį smagumą žaidimo pajausti, tai visi suka ten visi. Ir net Jūlas, aišku, jis ten kiek gal 8 taškelius, bet visi tokie buvo labai geri. Rezultatas 4 taškais tik tai, bet pagal žaidimą tai dominacija. Realas visiškai. Kontrolė. Ten gal net netoli 20, man atrodo, buvo, na, žodžiu, rezultatas visai neatspindi. Labai smagiai atrodė Madridas ir jam labai reikėjo tokios pergalės. Ir grįžtam prie to, kad prie to pačio, būt man naikusio, daug tų žvaigždžių, daug žaidėjų, kas ir kalbėta daug kartų ir labai geras pavyzdys tas spaudos konferencijas su Otamanu, kai jis išleidžia Lorenzo Brauną į starto penketą. Lorenzo Braunas užžaidė 3,5 minutės ir paskui nebepakyla nuo suolo ir jisai po rungtynių sako žurnalistai, nes natūralu užduoda klausimą, kodėl nebežaidė. Jis atsako, kad norėjau Slukui duoti daugiau pažaist, kad Slukas eitų į formą. Tai realiai tik tai, mano supratimu, parodo, kad ten labai daug yra žaidėjų, netgi ir minučių pažiūrėtum, tai Braunas žaidžia po 15 minučių, Slukas po 17. Nu, jie nėra tikrai tie, nu, čia rolinių žaidėjų minutės, o Nanas žaidžia beveik po 30. Tai Nanui yra visiškai atiduota laisvė, visiškas puolimas jo rankose, savo darbą tikrai daro gerai, renka po 18 taškų, procentai pakankamai normalūs, gal 3,33 nėra kažkoks stebuklingas numeris, bet 18,8 nuolimo balų, tai man atrodo, kad Nanas savo darbą padaro, o paskui atsiranda kažkokia tokia trintis, man atrodo, ir tų minučių nepasiaiškimas, tą pačią Grigonį galėjau tenai įdėti, sužaidžia tik tai po 11 minučių, nu ir tų minučių, kas ir buvo kalbėta, nes nu, per daug tų žvaigždžių tiesiog nu, tu nėra tiek minučių, kad tu galėtum visiems padalintos. Mano žaidžia 14 minučių, Grantas, gerai, Grantas, nu, kaip labiau gynybinis gal žaidėjas, jisai tų metimų daug nereikalauja, tai jisai daugiau gynas, žaidžia po 24 beveik minutės. Bet ten tie meti, kurie nori būti su kamuliu, kurie nori žaisti, nu, tų minučių skaičius jų tikrai yra mažesnis, negu jie nori žaisti, tai 100%. Aš pagalvojau tose rungtynėse, ir beje gal ir šiek tiek yra apie Olympiakosą, kad tokia gali būti, žinai, laukia, kol bus ta natūrali gamtos atranka, kai kažkas tai daug traumą gaus. Ir tada jie pradės įsižaist, bet tu apsisaugoja, žinai, pasiėmė tu, nes na, tikrai, realiai, tai ką tu gali tikėtis iš žmogaus. 15 minučių duodamas jam žaist, kai jam reik duoti 30 ir kad jis vadovautų, diriguotų, užkurtų ir taip toliau. Tai, žinok, Facundo Campazzo mano yra MVP numeris vienas, absoliučiai, net ir tuos tritaškius jau taip atrodo, jau kaip metą jau šiek tiek net ir palieka, bum, net ir jie krenta ir tas toksai užsikūrimas. Wow, na, super. Ir va dabar net pasižiūrėjau, kad jis ir naudingumas jo 23,7 įspūdingai žaidžia rezultatyvus perdavimai. 9, kaip įtraukia komandos draugus. Na, man paliko labai gerą įspūdį ir Realas, vat, kai mes pirmoji pačioj laidoje kalbėjom, ar Final Four komanda, man absoliučiai jie yra Final Four. Matau, kad atei. Bet čia vat, tau esu, bet aš nesu krepšinio Realas. Ne, aš suprantu. Tai esu tik tai futbol. Tai visą laiką, aišku. Ir šiek tiek apmaudu, kad futbolas išlaiko tą krepšinį. Kad duoda, ne? Jo, kad duoda, bet niekas lėčiam patų, tai buvo labai geras pasitikrinimas, turbūt šitą savaitę vienas rungtynės uždė be jo Vitorijui, tai nu, matėm, kad visiškai kitas krepšinis, visiškai kita dinamika. Taip, Felizo dar neturi, kuris gavo traumą, tai neturėjo realiai, buvo
Mūsai taip neįžaidėjo rolę, bet daugiau su kamuoliu buvimo kūrimo strigo tikrai žymiai daugiau ir paskui pamatėm, kai žaidė su Panathinaikos, su realiai čempionais, stipriausia komanda ant popieriaus, ką visi sako, ir matai Kompaco dominavimą, tai supranti, kiek Realas yra priklausomas nuo Kompaco. Nežinau, ar čia Realui yra gerai ir ar tokius skaičius įmanoma apskritai išlaikyti visą sezoną, nes nu, žinom, kad vis tiek tie skaičiai normalizuojasi sezono eigoje, bet Kompaco ta forma ir ta įtaka žaidimui nu, tikrai yra Realui įspūdinga. 24 nulingumo balai, tai taip pradėti sezonas tokiais procentais, tritaškų procentas geresnė negu dvitaškų beje, tai kas irgi kažkiek gal keista, aišku, tie tritaškiai, norėjau pasakyti dėl to tritaškų, tai anksčiau su juo vis laiką eidavo apačią, bandydavo bent jau pirmą tą užtvarą ir jisai nebausdavo, nemesdavo, taip užtikrintavo, šiemet vis dar matau, kad bandono šiaip jo procentai tikrai yra pakankamai normaliai, gali tą tritaškai patakyti ir jisai užsiveda šiaip po to tritaško vieną įmetis būna, kad ten meta ir vieną šeši, taip. Ir turbūt žmonės paskaičiuoja procentalį, ką visi dabar daro ir duoda jam labiau mesti iš toli, bet ten dabar gaunasi, kad jis ten meta ne po pick and roll vadinamo, o jisai meta tiesiog susistatęs kojas laisvas, nes tavarišas ateina pastatyti to užtvarą ir ten apačiui išlyst, kol gynėjas išlenda, jis ten ramiai tas kojytės savo susidėlioja ir meta laisvas tokį, kaip nu, atsistojas iš vietos. Tai tas procentas dabar yra 53,3, tai Kompaco, tai čia yra čia elitinio metiko numeriai. Ir nebus, aišku. Aišku, nebus. 53 neišmes visą sezoną, bet ta energija, tas greitis, 9 rezultatus perdaminti, tai tik tai parodo, kiek priklausomas Realas yra nuo jo ir ypač šiemet, kai tas, sakykime, ta rotacija tikrai pamažėjus. Buvo labai geros rungtynės ir toliau vėl fantastinės rungtynės, Stambulo Anadolo Efes prieš Olimpiaką. Abi dvi šitos komandos, Panathinaikas dvi pergalės turi, Realas turi, Anadolo turi ir Olimpiakas turi po dvi pergalės. Tokia labai labai rimtų komandų akistata ir, na žinok, galvojau, kad Olimpiakas labiau yra vertas pergalės akistatoje su Anadolu, bet va taip paėmė pabaigą, geriau sužaidė turkai ir iškovojo pergalę. Kokį įspūdį tau paliko tos rungtynės? Man apskritai, Olimpiakos, tarkim, turi dvi pergalės, bet aš sakyčiau, kad tikrai daugiau vertas buvo. Labai patiko ir Olimpiako komanda, nors buvau skeptikas. Tai Olimpiakosas labai gerai pradėjo rungtynės. Lengvytėm Vesnikovo kaip elitinė visiška krepšinio klinikas pravedė, ten greito atsidūrė, kur reikia, visiškai klasika, kas liečia Vesnikovą, o paskui pamatėm jau kitoj pusėj nuo suolo. Toks žmogus pakyla vardu Šeinas Larkinas ir pasiema ant savęs, gražina komandą į rungtynės ir išlygina, sakykime, tą galimybę laimėti rungtynės abiem komandom ir antroj pusėj netgi įsivežė į priekį Efesas, o paskui pamatėm Fournier klaidą, tada Makiseko klaidą, vėl Fournier klaidą, tai sakykime, pakankamai vaikšas šiaip klaidas, Olimpiakos baigė rungtynės su trim klaidom, tai negali tikėtis, kai lemia momentu prieš tą komandą, kaip Efesas padarė tris klaidas, išeitų pergalė yra pakankamai sudėtinga, tai man šitos apskritai šitos rungtynės buvo vienas gal gražesnių netgi šią savaitę. Po pirmo kėlinio neatrodė, kad gali to tikėtis, bet kaip grįžo Efesas ir paskui labai jau ta antra pusė buvo ir Fournier pamatėme elitinių metimų, sakykime, to, kaip jo iš jo visiškai piko, sakykime, karjeroje ir Makiseko energija, bet reikia aišku pasakyti, kad vis dar Olimpiakos žaidžia be Milutino savo pagrindinio centro, tai ten tų problemėlių ir kažkur tai turi, bet Olimpiakos, man atrodo, bus pakankamai stabili. Jie turi daug tų žaidėjų, bet pas juos nėra ten tų daug žaidėjų, kurie tenai labai reikalautų to kamuolio, ten ypač gynėjų grandy, ten Vildoza gali nemesti krepšį, Volkupas, jeigu reikia, irgi gali nemesti. Turi Papa Nikolau, kuris irgi gali išlaksyti visas rungtynės, vos nenemetęs į krepšį ir jam nieko nebus. Tai man kažkiek, sakykime, palyginus su Panathinaikos sudėtim, tai kažkiek skiriasi gal žaidėjų profiliai ir tas noras būt su kamuoliu. Tai kažkaip man atrodo, plus turi Vesnikovą, kuriam visą laiką papasuoja, tai jisai vis tiek sukasi krepšinis aplink jį, tas visas žaidimas. Tai man atrodo, kad Olimpiakosas toj būtent pusė kaip išrotuot, turi tų problemų kažkiek mažiau. Ar tave nuvylė, nenuvylė, laikaisi taip pat, ar pradžiugino prieš tai, na, tu ir pats Olimpiakė žaidęs, tai galbūt papildomą dėmesį skiria į šitą komandą ir kaip tu į ją reaguoji, nes tarkim, mane Žalgiris, vat, aš labiausiai Žalgirį kreipiu, tai mane šiek tiek nuvylė, nors ir tris pergalės iškovojo, įsivaizduoji, o kaip šitas, nes aš laukiau polimo, o gimdykla visiška, vėl tokia pati. Tai dar ilgai lauksi. Tai va, tai ir laukiu, nes kaip supratau. Nu, gali laukti, kiekvienos rungtynėse gausi kokias 5-10 minučių. Da. Aš tau iškart pasakau, daugiau nesitikėk negu 10 minučių polimo Žalgirį, tai nesitikėk, nes nu, va, bus įdomu žiūrėti. Gal
gal prieš kažkurias kitas komandas, kurios irgi gal bus, bet na, Žalgiris nežaisto krepšinio, Žalgiris neturi, šiandien neturi tiek talento netgi. Gynyba turi labai gerą, bet ir vėl mes apie tą Žalgirį, taip, taip, taip. Bet klausimas tavo apie Olympiakos. Kaip tu pats reaguoji jų žaidimą ir tas ketverias rungtynes? Viskas ten gerai, man atrodo, taip tenai pralošė, taip tu pralošė Efeso išvykoje, ar čia gali vadinti kažkokį tai staigmeną, nemanau, man atrodo, jie paskutinės septynės yra pralošę iš eilės Efeso išvykoje, tai tik parodo, kad nu, nėra lengvas važovas, nėra jį lengva įveikti, Efesas tikrai suždė su tokiu Šeinu Larkinu, tikrai įspūdingas rungtynes ir... Tokios rungtynės, kur žinai, gali laimėti ir vieni ir kiti, tai kažkokiu tai išvadu nepasidarysi. O man ta žaidimas Olympiakose, tai jisai plius minus nesiskiria. Realiai gal ne kaip praeitais metais žaidžia, gal kaip užpernai žaidė, nes Vezenkovas grįžo ir atrodo, kad viskas taip pat. Čia buvo skeptikų, kad atrodys, kad Vezenkovui reikės laiko įsižaist, žinai, ir panašiai. Bet nu, man matom, kad tikrai nereikia tos balus naudingumo renka, tos taškus pigius metą ir be driblingo kaip visą laiką. Tai man atrodo, kad Olympiakosas... Irgi dar neišnaudojo jūsų potencialo, kaip ir dauguma turbūt komandų Eurolygoje, bet su Olympiakos viskas yra plius minus taip, kaip ir tikėjimės prieš sezoną. Kažkaip daugiau nerimo gal su Panathinaikosu, ar ne, yra, negu su Olympiakosu. Olympiakos toks daugiau tylenių prisijėmės. Klausimėlių, gal ne nerimo, bet klausimėlių tokių, kaip kas vyksta. Ir ta, sakau, ta mano man labai įstrigo tas paaiškinimas dėl Lorenzo Brown ir tada logiškai, kaip sudėlioja, nu taip ir dėliojasi, kad tiesiog... Protestai tas, ten, nu visokiai, tai kažkoks balaganas irgi ten pas jūs. Protestai ten buvo vis ten pasityčiojimas iš krepšinio. Vidury trečio, ketvirto kelio, man atrodo, ten kažkas pradžioje, gal ten kažkas. Bet tai tik tai pasako, žinai, apie pačią komandą. Na gerai, tarkim, dar toksai klausimas tau. Arena palikusi didžiausią įspūdį fanų palaikymų. Nu, va, iki šiol, ką matei? Nu, tai čia nieko klasika. Šiaip man patinka... Tai kodėl? Yra dvi. Tu klausi apie fanus ar apie areną, žinai, jeigu arena... Ir apie atmosferą. Man, aš žiūrėjau ir su Cervena, nu, įspūdingai tenai, tikrai. Bet Partizano man visiškai, žinok... Čia jau skonio reikalas, bet aš manau, kad čia sakyti tą arba tą, tai čia neapsireiksi. Žinok, tai, pavyzdžiui, Zvezdo su Barsa, tai buvo irgi įspūdinga atmosfera. Man abi patinka tos atmosferos. Šiaip man patiko ir München atmosfera. Kažkaip ta arena didelė, taip, ta atmosfera, aišku, netokia, kaip tenai neatsistojate, nedainuojate, nesikeikia, žinai, nesispjaudate tie fanai, ten visai kitokia kultūra palaikymo, bet ta pati Paryžiaus arena man prideda to kažkokio grožio iš išorės, žinai, kad atrodo, va, ten, ypač kai žaidė ten tokį poliminės tas rungtynės, žinai, kai žaidė Paryžius su Münchenu, tai atrodo, kad, nu, rimtai geras produktas, taip, kaip žiūrint, pasibėgėjo, pamėtė daug taškų, žinai, tą areną didžiulę, tai palieka tikrai gerai. Partizanas turi dvi pergalės, na, ko gero, eina į tą viršų irgi, į stabilumą, nes aš, kai žiūriu į turnyro lentelę, tai visai nemažai čia yra ir iš karto jau atspėtų nuo pat starto. Ir tarkim, jeigu žiūrėtum 11, 12, ir taip žemintas komandas, na tai trūksta tik tai Kauno Žalgirio, atsiprašau. Vėl tu grįžti, pas nenori grįžti. Aš nesu heiteris Kauno Žalgirio, bet nu, tiesiog limpa taip, kad ko trūksta, nu, tai trūktų tik tai Kauno Žalgirio, bet irgi, sakyčiau, būtų ankšta. Tai va, tai, bet Partizanas važiuoja gerų ritmų ir ko gero, na, galim tikėtis, jeigu ta psichologinė pusiausvyra komandos viduje išliks tokia tvirta, tai tik tai aukštyn. Žinai, iškart gali pasakyti, kai jeigu toks treneris kaip Želko po 4 sužaistų Eurolygos rungtynių pasako, kad čia aš nesitikėjau, kad taip gerai atrodys komanda ir kad mes šitai būsim nu, tokiam jau turbūt ritme ar žaidime ir panašiai, tai turbūt parodo, kad Partizanas eina gera linkme. Žinom, kad Želko tais komplimentais nesimėto, ypač sezono pradžioje, bet man asmeniškai tai palieka gerą įspūdį, tik kažkiek gal keista matyti Želko treniruojant tokio pobūdžio komandą, nes kažkaip skiriasi man nuo tų, žinai, aišku, tie laikais norėjau pagirti Želko, nes man atrodo, kad adaptuojasi pakankamai sėkmingai prie to, kur eina krepšinis. Nu, Partizano žaidžio labai simpatiškai. Tai tą ir norėjau pasakyti. Nesi tu prataip, aišku, Panathinaikos treniruodo ten geriausius žaidėjus, nu jis dabar netreniruoja geriausius žaidėjus. Jis susiperka 11 žaidėjų prieš sezoną. Kai kurie, sakykim, klausimas, kaip atrodys Eurolygoj, kaip... Bonga stebina, ne? Bonga trajakus metą ten tą dedą savo ant... Pem 7, man atrodo, nemačiau. Pem 7, kablis 9, tai kosmiškai prodo, o 2.12, kablis 5, tai... Bet irgi yra tokiu, va, tas pas Bonga stebina turi, atrodo, visi žaidėjai kaip ir savo ir rolės žino, sudėliota jau kažkiek, vienas geriau rungtynės vienas sužadžia, kitas geriau kitas sužadžia, tai tos minutės padalintos pakankamai šiaip po lygiai pas jos, nes va, gali suskaičiuoti. 3, 6, 4, 5, 6, 7, 8 žaidžiai žaidžia vidutiniškai daugiau negu 20 minučių.
Nuo 20 realiai daugiausiai žaidžia 26.11, tai tas pats Bonga. Tai atrodo, kad tos rolės, žinai, tų žaidėjų daug ir pavyzdžiui, man nesimato, kai plika kimkai žiūri, netrodo, kad ten kažkas nepatenkintas. Aišku, žinai, Pažėlko nebūsi labai, ten negali būti nepatenkintas. Kad ne, Pažėlko darbą dirbi ir viskas. Jeigu nepatenkintas, tai suola galą, žinai, ir viskas. Tai Partizanas, žinok, ką aš ir tikėjausi, kad prieš sezoną, kad bus kažkur tais gera linkime, tai tik tiek, kad dėl tos naujos komandos buvo kažkur klausimų, bet man atrodo, kad Želko pakankamai, jeigu jau pats yra patenkintas, tai parodo, kad turbūt yra ten, kur nori būti. Tokie, žinai, skirtingi, kas labiausiai nustebino, kas geriausia gynyba, kas dugne, o kokios tavo komandos tokios laisvų bėgių labai gerai važiuoja. Tai man žinok, tai Žalgiris. Žalgiris, tai ten krumpliarakčiai sukasi be alyvos, viens į kitą tenai. Pamiršo aptarnavimus pasidaryti. ten jau reikia, sakyčiau, įpilkit alyvos tikrai, bet gerai, na, sukasi ir gynyboj puikiai. Monakas, žinok, fainai, lengvai, be kažkokio didesnio stresiuko. Tai savo krepšinį turbūt žaidžia, jeigu taip galima paprastai įvardinti. Ir dar, žinai, tas pastiprinimas. Tik tai, kad prieš Barsą neturėjo šansų, kažkaip Barsą labai protingai šiaip sudėliojo. Sakai, neturėjo, nu man tai gal turėjo. Neturėjo, tai man tai kažkaip, nu, bet Barsą gerai šiaip. Barsą po to pralaimėjimo prieš Žalgirį, tai tikrai dėjo žingsnį į priekį. Ir kaip pertrauksiu, kaip Žalgirį įveikė, visi sakė, iš Barsos nieko, o man kaip tik tenai. Toj Barsui, na, jeigu mes lyginsim Barsą su Žalgiriu, aš vėl nežinau, kad ir Veselis, ir Panteris siaučia. Nu, bet žinai, jeigu dabar pažiūrėtum, kaip žaidė. Tikrai la trauma, bet irgi. Bet jeigu pažiūrėtum, kaip jie žaidė prie Žalgirį, sakykime, pirmam turė ir kaip dabar atrodė tas pats. Tai taip, tai Žalgiris, tai sezonas startė, nu pasisekė faktas, kad dabar žaisim su Barsą galbūt ir kitaip, bet nu, tos pergalės, žinai, nieks jau netims. Faktas, iš superinės pergalės. Bet Barsą visiškai kitaip atrodo, kaip atrodė prie Žalgirį, realiai čia dvi savaitės tikrai praėjo. Tai jeigu taip žiūrėtum nuo rungtynių iki rungtynių, tai ir dabar, kaip atrodė Zvezdoj, koks motyvuotas Panteris, aišku, motyvuotas nežaidęs Partizanė, ta atmosfera, aišku, irgi įkaitina, ta sezono pradžia irgi nebuvo turbūt labai lengva Panteriui, bet tos rungtynės jau pamatėm tą Panterį, kuris yra nu, elitinis, visiškai skoreris. Nerealus buvo ir tos rungtynės ir vėl, sakytum, kad gal pačios gražiausios buvo, labai daug ketvirtam turė buvo gražių rungtynių, bet aš žinok, taip palaikiau Barceloną, įsivaizduoju, va, tai dar vienas patvirtinimas futbole, tai yra neįmanoma, bet palaikiau Barceloną, nes man labai gražiai žaidė ir Veselis užtaiso iš vidutinio tokį. Net kaip snaiperis koks nors, net negalvoja. Bet kokiuose momentuose, kai reikia užus turėti. Užsitaiso yra, tai labai patiko tas žaidimas, tikras krepšinis, va toks kokie aš įsivaizduoju. O prie Monako grįžtant dar norėjau pasakyti apie Maiką Džeimsą, kaip Maiko Džeimsui kažkada čia tokią mintį praeitį savaitę, man atrodo, pažiūrėstas rungtynės su Barsą, kaip žaidė, kaip apskritai, kaip Monakas žaidžia, taip tokia mintis šovė galo, kad Maiko Džeimsui, man atrodo, jisai vienas geriausių skorerių lygų, čia viskas, aišku, nėra jokių klausimų, vienas geriausių žaidėjų apskritai, ta. MVP, aišku, ir visa kita, bet man atrodo, kad jam yra vienam iš tų žaidėjų, kuriam yra sunkiausia apskritai žaisti Eurolygoj. Jeigu atkreiptum dėmesį, kaip prieš jį ginasi, jis realiai yra žaidėjas tas, kuris vis laik būna su kamuoliu, tai žaidžia arba pick and roll ir meta, arba jis su juo dažniausiai išsikeičia ir jis tada atakuoja arba tą varžovą, arba dar du ateina iš šonų. Mhm. Tai realiai, jeigu tai pažiūrėtum procentaliai, tai tikrai nėra daugiau nei vieno tokio Eurolygų žaidėjo, kuris gautų tai tiek daug dėmesio, kai jisai, pavyzdžiui, pradeda žaisti, tu matai ten tu, žinai, stiprių pusių pagalbų, tu stantų vadinamų angliškai, žinai, ir panašiai. Bet Maiko Džeims, bet kiti žaidėjai dar turi kažkokių tokių opcijų. Maikas Džeims realiai būna, arba jisai, jeigu nepasiema kamuolį, nubėga į kampą ir tada prastoja ataką, arba tada, jeigu nieks nesigauna, pasiema kamuolį ir vis tiek daro tą patį, žaidžia prieš du išsikečia ir žaidžia. Tai man atrodo, kad Maiko Džeimsui yra, aš sakyčiau, netgi gal sunkiausia, sakykime, žaisti Eurolygą ir tos taškus rinkti, ir jisai vis tiek tos skaičius savo renka ir tos gynybos. Kokios yra ir Maikas Džeimsas visiškai yra patobulėjęs, jeigu suktum, žinai, kokius 4-5 metus, kaip jis žaisdavo, kokius metimus mesdavo, kokia selekcija būdavo metimų ir kaip jis dabar visiškai puikiai supranta tas ateinančias pagalbas, kas prieš jį stovi, kada ten parizikuot, kada mest, kada nemest. Tai mano nuomonė apie Maiką Džeimsą buvo tikrai, nebuvau niekada fanas Maiko Džeimso, to ankstesnio Maiko Džeimso, sakykim taip, o dabar Maikas Džeimsas palieka tikrai, nu, labai solidaus žaidėjo, aišku, su metais viskas ateina, tos
tos gynybos irgi ten prieš jį, irgi tą turbūt tau duoda supras, kad reikia kažkiek kitaip žaisti, nes negali tiesiai bėgti, nes bus trys ateinant jo, tai Maikas Žeimsas dabar tikrai elitinis gynėjas Eurolygoje. Nors vat, jeigu lyginsi su Kampaso, tai na, 17 pasinaudingumo, aišku, tai tik tai reiškia, bet kitaip žaidžia. Taip. Na ir dar taip Monakas. Žinai, su Maiku Žeimsu dar pertraukiant, nu, apačia neina pikinrolo, kai Maikas Žeimsas žaidžia. Nu, taip, ne, tai yra ir Kampaso vis tiek mėgsta versti daugiau, Maikas Žeimsas vis tiek yra daugiau metikas, vidutinį mėgsta mesti, panašiai jie. Ir tokius stiliai kitokie. Žinai, visą laiką galvoju, daug fizinio, net vienam metimui, jis daug fizinės jėgos išnaudoja, būna kartais ir atšokimas. Man tie, kur ten padaro 20 driblingų per ataką, stebeka ir dar metrą pašoka į viršų, išsimeta ir nubėga, net kaip, aš tai nesuprantu. Aš žaisdamas kaip šiandien nesuprantu, kaip žmonės apie tai, čia turi tiek sveikatos ir tu kitą taką tai vėl ateini. Aš tai tą puikiai išsikyti prieš centrą, išsikyti ir vėl tavo eini. Ir vėl tave spaudžia ir tu vėl atšokęs meti. Neįtikėtina, fiziškai tai bus stiprus žiauriai. Taip. Tai vat, ką noriu pasakyti, kad Kampaso, tai tikrai žymiai viską laisviau padaro, žinai, išsimeta. Tai jisai, traumos tikimybė, mažesnė yra jo. Tam jis dėl greičio, gal daugiau, gal kažkaip, nes viskas surbėga. Maikas Žeimsas jau žaidžia ramiau, su galva, tada jau visai kitas žaidimas stilius. Labai įdomu. Va tas pats Baldvinas, tarkim, irgi pasimažiau tos tokios galbūt kaip Maiko Džeimso ardymosi. Viskas per jėg bachnoje ir taip toliau. Dar subręs. Maikas Žeimsas irgi taip žaisdavo. Kalbant apie Barceloną, tau tose rungtynėse nebuvo apmaudu, kai treneris buvo teisus ir gavo techninę ir sako taip. Žodžiu, teisingai. Bet techninės atšaukti. Bet tai labai viską pasako, nes Penaroje tada pritraukė, Barsos trenerį tada pritraukė ir tam Lautermozeriui, vokiečių teisėjui, kuris buvo vyriausias teisėjas tos rungtynės, sako, so you made two mistakes. Ir tas meneris jam paaiškina dar kartą ir vis tiek tris kartus jam pakartoja. Tai vis tiek sako, tu padarėjai dvi klaidas. Jam grajo į blembą galvoju, eik tu savo. Bet tai čia vat, yra, sakykim, tų taisyklių. Bet iš tikrųjų čia keista, kad nesužiūrėjo, šiaip čia yra pakankamai elementus dalykas, nes buvo ginčas ir jie turėjo pažiūrėti, žinai, ir ten visas suvo. Nu, tu gauni, lemba, nu, ir paskui parodo, kad septynios klaidos, žinai, galia, nu, Eurolyga išplatina pranešimą, tai per, tai ten, sakau, pusantros minutės ar dvi, bet. Ir šiaip, nu, turėtų būti tos taisyklės, nu, okei, tai tu suklydai, tu negali techninės duoti už tai, kad tu jis buvo teisus. Tada eina mes baudą, bet tada kamuolys tavo. Nu, tai, bet čia. Jo, čia jau gal kažkada sulauksim, gal kažkada sulauksim tų papildymų, tų taisyklių, pakeitimų. Esima tą grožį būtų. Man tai, pažiūrėjau, nieko, aš nematau, kad ir tas pats Stavropolos, ar jisai būtų supykęs, ta prasme, nu, toj situacijoj. Nu, okay, klaida teisėja suklydo, kodėl, nu, turi gauti techninę už tai, kad, nu, gal kažkada jam atsitiks tokia situacija. Man kažkaip tai, nu, neteisingai, nu, realiai neteisingai. Nerealus dalykas, jau gal geriau tada, žino, galvoti yra apie keturis teisėjus aikštėje. Bet gal iki robotų naisi? Nes aš girdėjau, ar ne, kai jūs diskutavot, kad gal peržiūroj turėti, neįsivaizduoju kaip, bet tada gal turėti keturis teisėjus aikštėje, nes esmė yra teisingo sprendimo priėmimas čia ir dabar, tai reikalinga. Ir jeigu trys jie tiek abejoja, bet kartais, kur didžioji abejonė stebinanti mane būna, jie sušvilpia pražangą. Ir jie eina ir dar peržiūri tą pačią jie nėra tikri tą pražangą. Suprantu, autas, dar kažkas, tai, bet kai tu ten, ar metimo metu, ar nemetimo, tai kaip tu gali švilpti pražangą? Nu, tokį labai įdomių dalykų. Bet man tai čia tai labai paprastai sprendžiama. Tai, pasme, teisėjas suklydo, davė techninę pražangą, tokioje situacijoje atšaukė techninę pražangą, atsukai laikrodį tuo metu, kai nepersivarė vidurio linijos, ką ir jie padarė, atsuko laikrodį, paskaičiavo, kad buvo likusios 4 sekundės, 4 sekundės nuėmė. Barsą išsimeta kamulį ir žaidimas tęsi. Ir visą problemą įspręsta dabar, nu, tiesiog bereikalingos emocijos, ta techninė, nu, ir šiaip juokingai atrodo. Ta visa Eurolyga ir teisėjai, aišku, čia neteisėjų kaltė, kad ta techninė tokius taisyklės, jie privalo už tas emocijas, ten turėjo, privalėjo duoti, nes ten visi buvo sušokę, tas visas suolas, ten gerai, kad nepradėjo, žinai, vienam ir kitam ir trečiam sudalinti, nes tada būtų negalėjo atšaukti. Žaidėjas, kuris tau taip privertė pakelti antakius ir sakyt, blemba geras, nesitikėjau. Tai, žinok, aš to pasakysiu, jeigu taip pažiūrėtum 5 naudingiausius Eurolygos žaidėjus, tai žinai, kokia yra, iš kokios komandos 2 yra tam? Taip, aš šitą žinojau, bet nėra ta, kuris taip blemba geras nustebino mane, jo tam nėra. Nėra. Labai patiko Sako, labai patiko aktyvus. Man šiaip ir Maledona, žinok, patiko, šiaip jis įdomus tikrai žaidėjas, tikrai. Taip, bet jisai. Mes kalbame apie Svelio žaidėjus, kur mes sakėm, kad tas Svelis bus prieš paskutinį. Bet kiek Sako jodo darbo, to daro, stato užtvaras, kovoja kamuolius. Nu, Maledonas jis ten užtaikė, ypač pabaigoje rungtynių labai gerus tuos metimus. Okei, okay, tai snaiperis meta, pataiko, bet Sako, eik tu sau, ima, kovoja, pats pataiko, pats ten.
Labai patiko tas. Pirmas pagal polimet kodus kamulis, po 4,3 ima. Ir bendrai po 10 irgi pirmas oro lygo, tai na, įspūdingi skaičiai. Ir mes kalbame apie PSV žaidėją, tai turbūt paskutiniai metai, kai apie PSV žaidėją kalbam, tai šiaip PSV man Prie Albos gal ir neįkime Albą, aš palieku vis tiek, tenai, man neįdomiausia komanda žiūrėti. Albos ir Virtus neliečiam. Užkasam, ne, čia šiai savaitė. 18-17 yra aiškus visiškai. Ir Milano galim neliesti, jo, nes... Nu, aš dar tikiu, dar vis dėlto... Nu. Aš Mesiną praradau tikėjimą, turėjau baigti karjerą, bet nesvarbu. Tai šiaip palieka visai Asvelis tokį... Visai įdomu įspūdį, ta prasme, žaidžia tokį... Atletiški, bėga dar kaip pataiko, tai atletiški, taip, visai atrodo visai įdomi. Ta arena visa stovėjo ant kojų. Ta Baskonija, kaip su Rakino rungtynių gale, kur atrodė, kad jau Baskonija buvo perlaužę visiškai rungtynės, ta prasme, tenai... Asvelis didžiai rungtynių dalį pirmavo ir vėliau ten gal trečio pabaigo ir ketvirto kažkas jau pradžioje... Jau ketvirtam buvo minus... Ten, minus septyni gal. Ar devyni, tai. Jo, kažkas ar minus septyni, minus devyni. Bum, grįžo. Taip, ir spūdingai. Matau, kad ten buvo, kad 15-0 ar 15-2, ten ta skarpa galė, ten įmėtė dar du taškus, bet... Baskonė, bet ten ta tema Ledono tritiškai ten, aišku, buvo įspūdingi, tai nu, Asvelis tikrai nesitikėjom, kad čia po 4 turų turės, žinai, 2 pergalės ir 2 pralaimėjimus. Ir, tai va, kai buvo... ir kad 2 naudingiausi žaidėjai bus to 5 visos Eurolygos. Tai tikrai verta atkreipdėmėsi į to žaidėjai. Dabar jeigu žaistum, va, tarkim, kai mes sezono pradžioje, Asvelis ten, tai viskas čia visos pergalės. Aš tai nebūčiau tikras, kad Žalgiris dabar su Asveliu žaisdamas, tarkim, ypač Prancūzijoje. Kad tikrai pasimtų tą pergalę. Nu, irgi atletiški duos į kaulą tos kovos, kaip turi būt. Nežinau, kas Birutė su tuo sako kovos? Ar Danstonas? Danstonas. Geriausias didelis. 15 minučių. Geriausias didelis. Tai smailai iš paskui. Mane labiausiai tai Karstenas Edvardsas. Ir jisai yra rezultatyviausias šiuo metu Eurolygos žaidėjas. 18-3 su Šabazu Napieru, man tai yra vienas puikiausių duetų gynėjų. Jie visą laiką žaidžia, didžiąją laiko dalį žaidžia kartu aikštėje. Tas Edvardsas irgi tokius sunkius, čia ir vėl kažkas girdėjau, kad ar Ervinas ar kažkas, NBA stiliaus, sakė, buvo rungtynės Bayerno su Paryžiumi. Ja. Nes rezultatas. Bet man nebuvo NBA stilių. Tas Edvardsas visur turėjo sunkius metimus metę. Tai čia daugiau dėl rezultatų gal. Žinai, gal dėl greičio. Dėl greičio. Sutinku. Lekia ir vieni ir kiti. Visiškai jokio. Super. Ir vėl žiūri, atrodo, pasižiūrėjai 3-4 labai gerus mačius. Žiūri blebą ir galvoju, kad čia gal geriausias tas mačas. Nu čia, žinai, čia skonį reikia, žinai, kas mėgsta... Nu aš taip seniai nekaifavęs ant Eurolygos. Kankinimą, kas mėgsta kančias, žinai, taip geriausiai būtų pažiūrėti kančias iš pradžių, taip susidėliot, žinai, ir paskui žiūrėti, kad normaliai atsigauni. Taip dar buvo gali būti, tokio krepšinio. Ir paskui galvoju, kad čia net tą pačią lygą žiūri, net gal ne toj šaly vyksta ir net tam žemynė, bet... Nieko, ateis po Žalgirį, Žalgiris neduos jiems žaisto krepšinio. Nu, ne 108 semestre, ne 106, o 65 ir baigsis ir realybė, ir nebebūs rezultatyviausias, nes mes prieš gadraitę 8 taškelius. Aš tai žinok, labai laukiu prieš tydžiai šortsą. Mm-hmm. Edvardsas viskas taip, ten yra okei. Tai kris ar ne kris? Pagal visą tą žaidimą, kiek treneris duoda, neturėtų labai kris. Labai daug. Šiaip Bayernė laisvės, gal Bayernas žaidžia laisviausiai, gal tokį krepšinį ir Paryžius. Nu, tiesiog gavus, kad abi komandos uždė tarpusavį, kas lėčia polimą, aš galbūt. Paryžius ten iš vis kosmosą, ten prasleidžia taškus, ir ten tas šortas arba hifiui prašo to kamulio, jau duok man, aš jau... Hifis vat nustebino mane labai, nesitikėjau. Tie metimai, kai išskečia ten tas kojas iš šono griūdamas, te plaukai pasileidė, tai atrodo kažkas iš kosmoso, bet tai vat žiauriai laukiu man, kai Giedraitis stabdys šortą. Tai jeigu Giedraitis sustabdys šortą, nors kažkiek pristabdys, nes čia jau kitas, čia jau reikia... O kada žais? Čia reikia greit bėgti. Man tai tas nuo šortų greitis čia kas. Ir man kilo klausimus, sakiau, kad tai įdomu, kaip atrodo Eurolygoj, tai visas dvejonės iš... Aišku, po pirmo turo jau visas dvejonės ten tas išsklaidė ir dabar... Paryžių, sakiau, daug nežiūrėsiu prieš sezoną, tai... Bet dabar Paryžių tikrai verta žiūrėti, jeigu nori, va, kaip tu sakai, kažkokio reginio, kažko atsigauti, ten kažkokių prastesnių rungtynių, tai, nu, malonu žiūrėti, pat ten tą šorso greičiai, hifi, ten tie, taip, ten tų sprendimų kokybė kartais prasilinkia gal su mano supratimu ir noriu to protingesnį krepšinį, bet kas liečia greitį,
ten to plastiką, įsiveržimus, numetimus, metimus, nu, ta prasme, kaip bėga, sakau, prasileidžia šortas, pats prasileidžia taškus, jo žmogus įmeta, jis net nežiūri ten niekur, jis tą kamulį duok ir jau kitoj pusėj už trijus, tak būna, kad kamera net nespėja, kad jis grįžti jau žiūri kitoj pusėj du taškai, tai žiauriai norėčiau, žinai, ką padaryti, Paryžiaus treniruotę pamatyti. Mm. Man, aš jau galvojau pernikai Euro Cup, pažiūrėjau, kaip jie žaidė. Man žiūrė, būtų įdomu, nes tu negalėjai per treniruotės nebėgti ir paskui ateitų Euro lygui prabėgti 40 minučių, ta prasme, nesustodamas kas antrą dieną. Sužaist dvi rungtynės ir 80 minučių, nu, tiesiog prabėgė, nu, nėra kaip kitaip paaiškinti. Vis tiek atrodo, kad pradžioje gali tai, bet nu, tada ketvirtam gal ramiau, jau trečiam, o ten ne, panašiai vis tiek to pačiu tempu, jie ten pasikeičia, tos rotacijos yra ir, nu, žiauriai šiaip smagu žiūrėti šortsą. Labai, labai fainas rungtynės ir aš sakyčiau, Bayernas, žinok, mane, aš negalvojau blogai apie Bayerną prieš sezoną ir kai tau uždavinėjau klausimus, galutiniai įskaitoj statau Bayerną aukščiau Žalgirio, bet stebina, kad irgi žaidžia tokį fainą krepšinį. Bukeris tas visai Bukeris formai, neblogas. Gerai formai, gerai formai, labai sveikai. Bum, ir ant masės pasijama truputėlį, ir ant greičio. Voidmanas gerai formai, kas yra irgi didelis gimtas, tenai pataiko ir tritiškai, ir gerai kovo dėl komolių. Va, tai jau pasakyt, kad jisai dėl komolių labai daug padaro komandos hebrai, tai nu, labai man patiko ir Bayernas. Gerai. Nes aš matau tau patinka tie, kurie įmeta taškų ir žaidžia normalų krepšinį. Tai, tie patinka, aš matau. Labai gražiai žiūris. Nu, tai žinai, nu, minus 27, nu, tu jokauji, kaip taip užsileist galima, neįsivaizduoju. Paprastai. Tai Milanas gali, Milanas yra su... O Baskonija yra nuvilianti komanda, ar ne? Nors irgi turi dvi pergalės, bet kažkaip tai toksai, kaip bus? Vat, tarkim, žinai, nežinai, kaip jiem paeis. Tai nepaeis, nenuvilia tavęs Baskonija? Man, nežinau ar nuvilia, nelabai aš tikėjausi prieš sezoną šitos Baskonijos, ne kažko labai, labai stebuklingo, buvo įdomi, kad man šiaip įdomi ta komanda. Nu, bet vis tiek ją visi per savaitę, per vienas, ar ne? Aš drąsiai nematau to. Nematai, ar ne? Nu, taip, ta prasme, čia pagal tai ypač dabar po keturių turų, tai yra tikrai bus konkurencija ir bus tų rungtynių šitą savaitę gerai, aš parodo, taip, Realas buvo be Kampaco, bet jie susitvarko su Realu ir paskui nuvažiuoja, pralašė. Realiai irgi laimėtas rungtynės buvo tikrai perlaužę prieš Asvelį, tai parodo, kad nu, komanda dar nėra turbūt iki galo susigrojus ir taip, be Sedekersko žaidė tas rungtynės prieš Asvelį, ten turi tų problemėlių. Man ta rotacija irgi tenai klausimas, ar tų žaidėjų irgi užtenka Eurolygai ir panašiai, bet dvi pergalės, du pralaimėjimai, aš manau, kad čia nieko labai tragiško, nieko labai gero. Ir tas žaidimas Howardo ten ta prieš Šelą atrodė gerai, prieš Asvelį jau nelabai gerai, tai irgi toksai banguojantis žaidimas, tai tų problemų Baskonė šiaip turi pakankamai. Ir žiūri, Baskonijos dabar tvarkaraštį, na tai labai svarbus periodas, nes žaidžia namie su Alba, žaidžia namie su Armani ir žaidžia išvykoje su Paryžium. Realiai, kur turėtum skaičiuoti, turbūt, na, visas tris pergalės, aš taip įsivaizduoju. Su Paryžium nežinau, išvykoje tai aš atsargiai, su Paryžium išvykoje atsargiai, iškart sakau. Na, Paryžiaus dar tikrai užbrėgant. Bus įdomu, jie vis dėlto tik tai vieną tą pergalę dar turi ir dar vat kelios nesėkmės ir jau bus labai sudėtinga bristi. Bet tikrai kažką namie, aš tau sakau, kad kažką namie dar prigaus, tai iš tų kažkokų didesnių komandų, didesnių žuvų, tai tikrai prigaus, nes nu... Įdomu pasižiūrėti. Gerą dieną tikrai pavojingi. Šiaip namuose tikrai jaučiasi privalumą žaisti Eurolygoje. Tikrai. Tas vat pasijuto visose komandose. Išskyrus Makabį, aišku. Tai va. Ir kaip tik dabar žaisime su Tel Avivo Makabį. Kaip tu matai procentaliai šiuose rungtynėse šansus abiejų komandų? Aš tai matau, jau mačiau, kai dar nebuvo tų nuėjimų, kad Blatas patyti traumą, neaišku, žaisti ir sakiau, kad... Bet taip nepasakė jie. Nepasakė, kad, ja, bet aš jau viskas čia... Norėčiau tikėti, kad Žalgiris gali pasimti pergalę ir manau, kad tai visa įmanoma, kad ją pasims. Tai dar viena būtų svarbi tikrai Žalgirių pergalė, nors Makabis man palieka pakankamai neblogą įspūdį. Irgi aišku, dvi pergalės. Bet aišku, turi tų problemų. Blatas žaidžia įspūdingai, tai jeigu būtų blato netiktis būtų, tai tikrai labai skaudu, nes tas žaidimas aplinkyje tenai labai stipriai kliuojas. Dabar yra daugiausiai tų perdamų atliekantis žaidėjas, lyg po 9, man atrodo, vidurkis, tai tas kamuolys tikrai būna daug pasi... Tai šiaip įdomi komanda. Ir tritaškius Blatas yra... Na, be Blato ir su Blatu Makabis tikrai labai skiriasi, nes pagal pataikytus tritaškius praktiškai po tris įskraidina kiekvienose rungtynėse. Tai yra su Napieru, su Bonga, Eisu Deivisu ir Panteriu kompanijoje tokiu penketuke. Tai
Tas, tas pats Seibenas Ly, man įdomus šiaip pasirašymas, žinai, kur iš čempionų lygų ten porą rungtynių susiautė. Įspūdingas buvo prieš Efesą įspūdingai prisistatė, paskui buvo prastesnės rungtynės, bet vis tiek tu matai tą profilį žaidėjo, ką gali, ko negali, plius minus ir panašiai. Tai, tai bus reikalų ir stabdant ir apskritai, nu, ar man sakau, Makabis tikrai atletiška komanda turi ten tų, sakykime, stiprių žaidėjų ir dabar va Žalgiriui šiaip pakankamai geras čekas, ką mes kalbėjom prieš sezoną, kad Žalgiris turi daug tų žaidėjų atletiškų žaidžiančių per kelias pozicijas, stiprų vyrukų gerai gynasi, tai manau pakankamai geras testas dar vienas prieš tikrai jau labai atletišką komandą, kas liečia ten, sakykime, trečią, ketvirtą, penktą. Mane stebina, aišku, tas Rivero geras žaidimas penktojo pozicijoje, renka po 18 numimo balų. Aš tikrai nesitikėjau, kad jis taip solidžiai atrodys kaip pagrindinis centras, tai dabar tikrai geroj formoje ir čia jau reikės Dansono, nes ten tos jėgos pokrepšius ten verčia visus iš eilės ir užsibaginėja su feikais, su gerais judesiais, tai bus ką veik Žalgiriui, bet manau, kad Žalgiris turi šansus, nesitikiu tikrai lengvų rungtynių, nes Žalgiris, paskutai nemanau, kad Žalgiris turės sezono metu labai lengvų rungtynių ir lygių, nelabai būtų naivo, kad tikėtis, kad ir namuose, tai bet šansų laimėti tas rungtynės tikrai turi. Visi dabar kalba tik tai apie tą papildymą, bet tau prisipažinsiu, nieko negirdėjau kalbančio apie ko ieško Žalgiris, ko reikia Žalgiriui ir kaip skubiai reikia to papildymo. Kaip tu matai? Tai jeigu tu nori polimo kažkokio gyvesnio, tai reikia iš karto reikia, ar ne? jeigu kad nori, kad gerai, tu galėtum žiūrėti ramiau. Aš norėčiau, bet imčiau jau iš NBA. Na, matai, labai sunkus laikas, spalio galas, sakykime, gal apakščio pradžia bus, nežinau, kaip čia greitai pavyks kažkas surasti. Bet Žalgiriogi, nu ir visos kitos organizacijos, jos visą laiką ant to, kaip sakyti, ant to pulso laiko. Tų žaidėjų mato, ką matėjai listą, ten ne visada pirmas opcijas pasiėmi, paskui žiūri ir taip toliau, tai aš įsivaizduoju, kad gal ir nėra jau tokio čia katastrofos. O iš kur dabar paimti? Sąrašas vis tiek turėtų būti. Ir aš manau, kad labiau yra ką paimti, žinai, kokio reikia, ką, iš ko iš tų išsirinkti geriausią, žinai, variantą, ko tau labiausiai reikia, ar yra to, ko tu nori. Aš vis tiek galvoju, kad jie norės plius minus tokio pačio, kaip galvoju, ką Volsas galės daryti, ta prasme, ko tikėjosi. Tai manau, kad lūkesčiai panašus bus, panašaus profilio gal žaidėjo ili ieško, kuris turbūt žaistų, kad nežinau, pirmoje, antroje pozicijoje, kažką galėtų susikurti savo įmesti ir panašiai. Nu, aš tai manau, kad Žalgiriui reikėtų tokio ieškot žaidėjo, nes sakau, dabar Gedraitis geroj formoj, Francisco geroj formoj, bet bet to mažai gali būti, nes tada vėl tu esi priklausomas, vėl grįžtam prie to, kad tu priklausomas dabar realiai Francisco uždengi, nu, ir tas pats bus, kai tu uždengdavai Evans arba kai žaidi be Evanso, tai to mažiuko, tai kad reikia, tai galinčio rinkti taškus, tai turbūt tokio. Labai įdomu. Ir dar vienas klausimas, tema, kuri, kaip sakiau, man tas žaidėjas yra vienas įdomiausių žiūrėti, bet dabar pagal fanų Osportas LT, po kiekvienų rungtynių fanai balsuoja, skiria savo balsus, esu nustebęs, kad taip gerai balsuoja ir taip tokie geri įvertinimai, sakyčiau, kad praktiškai su visais sutinki. Bet dažniausiai, tarp prasčiausiai įvertinamų žaidėjų yra Laurynas Birutis Eurolygoje. Ir vat, dabar paskutinėse rungtynėse tai neblogai, jisai gal 17 taškų ar 14 taškų įvarė Lietkabeliui. 17, man. 17, tai tikrai neblogai. Nu ir va tokio Lauryno reikia tikrai labai, nes kai tu kalbi apie mažiukus, tai aš irgi laikausi tos pozicijos, kad šiaip aukštų irgi labai trūksta ir gal net labiau negu tų mažiukų. Tai va, nu ką, Lekavičius, Francisco, Brazdeikis, Sirvydis, Dovis Gedraitis, nu tai yra tų mažiukų, kurie gali dalintis tą laiką ir užkamšyti tą skylę, o didelių žmonių nėra kam kamšyti. Tai va, tai ir su Makabiu aš tikiuosi pamatyti tikrą Biručio veidą, todėl kad gaus gerą kontaktą, nu, gerą fizuchą. Aš tai bijau, žinok, Rivero, tai nu, tai va, ten tas kontaktų nu, duoda, tai tenai geriausias pasitikrinimas. Nes šiaip Trinkeris jau, man atrodo, irgi pyksta truputėlį ant Biručio ir mažina jo žaidimo laiką aikštėje. Kas dabar kiek čia žaidžia po 14 su pusė beveik, tai nu, silpnokas šiaip sezono pradžioje, bet vėl tas žaidimas labai jau priklausomas nuo mažiukų. Tiko. Nėra jokių priežasčių silpniau žaisti. Konkurencija aukštų grandyje mažesnė. Turbūt tiesiog pats žaidėjas neperformina. Čia negali ne ant nieko pykti, ne ant konkurencijos komandoje. Tai Rona net kažkiek tai galiu suprasti. Kad išsigando. Kad išsigando. Ir nu, galiu suprasti, visiškai užbanintas liko, žinai. O dėl ko vat, Biručiui nežaisti, aš nesuprantu. Na, gal tas žaidimas kažkiek
tas nugara jo žaidimas visiškai eliminuotas, labai jau mažai gauna tą kamuolį, vis tiek matydom, gerai, kad... Gerai sakai, skautingas turbūt yra irgi padarytas. Ten vieną kitą padarai trinkerį. Savo šitų jau nenustebins. Mažai ten tu... Ką praeitam sezonį išjojai ten... Visi ten du, tris kartus minimum per rungtynėse mes dabar to nematom. Tas žaidimas pasikeitęs, vėl galim grįžti prie to, kad turbūt ir tie mažiukai yra kitokie, irgi reikia laiko turbūt, kad susiprastų, susižaisti, ir tie mažiukai irgi mėgsta rinkt taškus. Tai to žaidimo nugarą irgi labai minimaliai gauna ir to Eurolygų nėra labai daug ten tų žaidėjų, kur, žinai, būtų Žalgirio tikslas ieškoti kažkokių tai pranašumų ir tas, kas sakau, kažkiek žaidimas pasikeitęs ir tų šansų ten labai, labai daug ir iš tikrųjų ir negauna. Ir plius trinkeriai, ties kai kurie žaidėjais, kas liečia Žalgirio, sakykim, sudėti, tai neturi tos daug kantrybės. Ten padarai vieną blogą sprendimą, antrą blogą sprendimą, sėdi, matom, kaip jisai auklėje Brazdėjai, kitas, tą patį Birutį auklėje, labai krenta į akis ir matom, kai kuriai žaidėjas, kaip jisai pasitikė. Po pačiu Sirvydžiu, ten po septynių promesų trajekų išėlėžinai pasitikė, gauna tikrai ekstra minučių, tada Brazdėjikis, aišku, prastai sulošė, tada visiškai nepasitikė, auklėje tos minutės visiškai krenta, tai tu tos, kaip pasitikėjimo Birutis turi vėl iš naujo, man atrodo, bent toks susidaro įspūdis, turi nusipelnyti, nes labai trinkerį myli Dansoną tada ir tos minutės taip po truputį tirpsta. Tas, manau, kad tikis labai daug iš Smailagičiaus. Smailagičius po truputį atrodo kažkiek gerėja. Nu ir žinai, tada gaunasi, tu žaidi vis tiek su keturiais realiai tais mažiukais vadinamais, ketvirtoj pozicijoj tenai Ulia, Arnas ir Mičela, žinai, pasikeisdami. Nu ir gaunasi, kad tu žaidi su trim centrais ten po 12-14 minučių ir tokia rotacija. Ir labai trumpai prabėkim per penktą turą. Tiesiog po vieną nuo savęs grajų, kurį privaloma žiūrėti, na, tai Žalgiris, Makabi, čia viskas aišku. Trečiadienį pradeda Partizanas su Virtusu, na, tai ten turbūt nelabai įdomu žiūrėti, aišku, gali būti ten kova, vis tiek nebus, sakai, ar ne? Bet Belgrade tai neturėtų. Neturėtų. Nu, kažkaip tas Virtusas nėra. Noris tikėti, kad turėtų. Tragiškas, žinai, bet jau man kažkaip biškia tai iš to konteksto, aš nemėgstu, tu, žinai, vyresnių varyti, bet ten man atrodo, kad biškia jau per daug ten to. Ir tiesiog tie pralaimėjimai kaupėsi, jie kaupė tokį negatyvą labai didelį. Labai sunku, kad, nu žinai, nėra tos emocijos, nurašyti nėra dabar už Belgradą, nu, tikėtis pergalės, manau, kad neįvoka pakankamai. Man Žalgiris, tarkim, galėjo laisvai turėti 1-3. Ir visai kita nuotaika, o dabar kai 3-1, visai kita, nors pats pajėgumas, tai komandos iš esmės yra panašus. Tai va, tai aš renkuosi pirmą mačą, kurį privaloma žiūrėti, tai yra Monaco Paris Basketball. Ui, bus geras. Jamesas prie Šorca, ar ne, labai įdomu. Taip, tas pats, na vis tiek, Jaysa man įdomu pasižiūrėti, kaip... Šiaip Jaysu nepaminėjom, šiaip Jaysas neblogai atrodo, savo pradžių. Jam tinka, ten tas jis greitai bėga, Žalgiris taip tų užtūrų nebėgdavo, sakyti, tokiu greičiu, greitą polimą, užtūrų atsikovojo, ta kova tikrai pakankamai šiaip, ten tie skaičiai apie 7.8 naudingumo balus, jeigu neklystu, taip greitai. Bet ta energija, šiaip jisai matos, kad nereikėjo kažkokio laiko įsivažiuoti. Jam tinka tas greitas krepšinis, man atrodo, kad pakankamai gerai tam krepšinį jaučiasi. Dimo irgi tuo savo kriukus šaudo vieną po kito, tik puk, tai va, tai bus tikrai labai įdomus šitas mačas. O daugiau, Realas Zvezda šiaip galėčiau gal išskirti, visai įdomu, ar Zvezda čia, kaip atrodys nuvažiavęs, sakykim, su Realu išvykui po to pralaimėjimo Barcelonai, dabar 3-1, važiuoja į Realą, tai irgi toksai pasitikrinimas to reality, tos tikrovės. Ir vienam ir kitam pasitikrinimas, ir Realui reikia įtvirtinti savo tą tokį statusą, kai po sužaistų su Panathinaiku. O paskui jau einam link deserto, galima sakyti. Tai, penktadienį. Žiūrėsim, ką Šaras išdarinės prieš Panathinaikosą. Ir atvirkščiai, Panathinaikosas prasleidęs 2 iš eilės, važiuoja į Fenerį, tai irgi toksai, žinai, 3 iš eilės. Bus fejerverkų. Bus taip, tai. Jo, gal bus fejerverkų, bus pykčių. Ne, kad ten kad kažkas bus, tai klausimas kas, bet tikrai, kad bus, žiauriai įdomu. Tai čia, aš manau, kad čia desertas šitos savaitės apskritai. Man atrodo, aš tarkim, žiūriu į Šarą, aš galvoju, Šaras per piktas pradėjo sezoną. Man atrodo, jis ten gali per daug. Gali, nu, o Tamanas atsipalaidavęs pradėjo taip, žinai, iškritęs. Va tuo man ir patikėjo Panathinaikas, nes vis tiek sezono pabaigoje viskas bus. Bus ten, aišku. Ir jie kaip ir praeitam sezone. Klasika Tamano. Nu, kada pradėsim žaisti? Nu, dar pradėsim ir tada. Žinai, šiaip įdomu pamatyti, kokiam lygį dabar, kaip sureaguos Panathinaikosas ir Fenerį žaidžia namie. Matėm, kad su Zvezda namie buvo labai prastos rungtynės, okei, paskui apsilošė Alba, bet Alba irgi ne ta komanda, pagal kurią gali daryti išvadas. Bet su Alba jiem ten irgi sunkiai sekėsi. Taip, bet dabar manau, kad pasirodys jau
tas pats Boldinas, manau, bus motyvuotas kitaip, norės sužaisti jau geras rungtynės ir štai atvažiuoja Panathinaikosas, ta kaina turungtynė irgi yra visai didelė, žinai. Gal net įdomiausias turo rungtynės. Aš manau, kad čia yra visiškas desertas. Bet šiaip, na ką, reikia kažkokį tokį ir pistoną mestelti iš kavos ar ne kavos. Ką nori mesti? Aš sakau, kad Bayernas nugalės Olympiaką. Eit. Uždarom šitą, iškirpkit, nesąmonė. Viskas uždarom, vedėjas nesąmonė pasakė, kavą laimėjo, einu kavos man juodos gal. Ačiū Jums labai uždėmesi, gero krepšinio. Vis. Olibet, premium EuroLeague basketball remėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.